keistas dalykas įvyko, gavau tokį pasiūlymą ir kaip visada viskam pasakau taip. O kamgi pasakiau taip, tai tarptautinis preso ralis ir štai kartu su kolega išsiunčiau visą paraišką, tai nuo dabar, ką mes čia turim, dabar turim gegužės 29, tai birželio 16, važiuosim. Pavadinkim, čia Artūras, jis bus mūsų vairuotojas, jisai šitas žmogus bus atsakingas už mano gerovę. Ir aš gal biškį, nes reikės ten pasakyti, kur važiuoti. Kiek laiko turi mašiną? 2 metai, lygiai 2 metai. Lygiai 2 metai, tai po šito ralio nebeturėsim. Turėsiu, labai tikiuosi. 2 slintovai, 1 ir 2 ir 3, ir dar aš čia matau senabas. Tai mes čia turim Honda Civic'ą, 18 metų Taiperas, jis? Taip. Ir matot, labai graži auksinė spalva. O toliau aš apie mašinas žinau tik tiek, va, kiek jinai gražiai atrodo arba netrodo. Jo, mūsų tikslas abiejų yra važiuoti į ralį ir neužsimušti, tai visų tikslas geriausiai yra. Bet padaryti taip, kad nereikėtų gėdos gaudyti apvirtus arba atsitrenkus kažkur. Nu, žodžiu, išsaugoti mašiną. Ir dar nuplauti va šitos visus kaksius. Pasitikrinom techą, pasitikrinom ar šitas gesintuvas veikiantis normaliai. Nu, galiojantis. Negaliojantis, tai šitas reikės pasidaryti. Šiandien yra birželio 13. Ralis prasideda už 3 dienų. Rytoj turėsim pirmą treniruotę kažkokį tais trakuose. Lėksim, o šalmo. Aš dar neturiu ir kaip yra sudėtinga rasti šalmą. Atvažiavau čia, nes vakar straglinau su šalmų gavimo ir šita hebrytė pasiskambinau, keimoto, sako, kam? It's not a problem. Keturačiai, big. Tie, kas su motociklais savo gyvenimą sieja, tai čia this is the place to be, I guess. Susitikau su žmogeliuku, su kurio susitariau, sako, o tai tu ką, pirmą kartą važiuosi? Sakau jo, o tai gerai, tada geresnį šalmą. Čia Karolis yra, arba pasako man truputėlį apie šalmus. Sako, einam melą pabandysim, nes netrodo, kad tavo galva didelė, bet pasirodo man Excel'o reikia. Jo. Sai, čia Šubertas, aš kaip pats nieko nesuprantu, bet papasakok istoriją. Šiaip Šubertas gan garsus automobilių pasaulyje brendas yra, net Formulės 1 pilotai renkasi Šubertą. Okay. Taip, tai viskas, šalmas yra. Vyko mašiniukas, Hebra tenai jau kažkas laksto, ten vyksta. Tai atvarėm treniruoti priešais, porą valandų prieš mus, kita Hebra treniruojasi, slalomas padarytas, čia už manęs dabar važiuoja ir atsintė nubraižytą kaip trasa, tai vat kūgiais, aplink kūgius kokius reikia važiuoti. Tai dabar truputėlį studijuojam, kad nepadaryt paskui gėdas čia. Šturmanas turi, gali pavartyti. Nes žmogus bandomas mokinti. Vairuotojas dabar. Tiesiai. Dešmen. Vau, stop. Aš supratau, kad net nesu pasakęs, kas čia per ralis. Taigi, žurnalistų ralis vyksta nuo 1996 metų ir dabar, bet tame, kuriame mes dalyvavome, jis yra 26-asis jau. Kaip jame dalyvauti? Be abejo, reikia turėti automobilį ir be abejo norą važiuoti bei šturmanauti. Tuomet parašome Lietuvos žurnalistų autoklubo nariams su užklausą ir jeigu jie tave patvirtina, keliauji į tech apžiūrą. Praėjęs tech apžiūrą, gauni savo ekipažo startinį numerį, tuo pačiu gauni ir savo numatomą laiką starto dieną.
Atvykęs starto dieną savo laiku, gauni kelio knygą, kurioje būna surašytos visos koordinatės, į kurias reikės važiuoti, ir visos trasos, tai yra 20 greičio ruožų, kurie bus paruošti tom dviem ralio dienom. Startas Vilniuje, finišas Klaipėdoje ir važiavome per 6 miestus, kur buvo tie greičio ruožai. Kiekvieną greičio ruožą vykdai 2 kartus ir sumuojamas laikas, kiek laiko praleidai trasoje. Labai paprasta, kas mažiausiai laiko praleido trasoje, tas ir laimė. Savarį! Ramiai, skubės. Minutė 40, tikslas šiandien. Šiaip čia mašinas važiuoja apie geras žiauriai laikas šitoj traselėje. Yra minutė 7, bai buvo greičiausias, man rodos, ar minutė 6. Pagrindė kiti važiuoja minutė 11, minutė 12. Įsivedėm, kur važiuot, bet žodžiu, tuoj vedam. Ačiū, mums sėkmės. Taip, tai gavom laiko kortelę, pasižymėti laikus, turi suskaičiuoti, per kiek laiko turi nuvažiuoti iš vienos startas ir kitoj vietoj turi būti taip. Ir paskui čia bus 2 greičio ruožai, pirmą ratą pravažiuojam po 6 minučių kitas. Ir taip skaičiuoja laikus ir va, mes čia turim pirmąją trasą, kurią dabar turim bevažiuodami išmokti. Pirma trasa Aukštadvaris. Pirmas taškas ralyje iki Aukštadvario kartodromas, ane, vadinasi jisai. Mums reikia atvažiuoti 12.16, ką mums rodo čia 12.09. Remontai, kamščiai. Važiavom į pirmą punktą, mašinos jau laukia, ten toli matosi laikrodukas. Mes dar turim geras 2,5 minučių ir tada turim atsižymėti. Ir Hebra čia jau laukia. Pirmas etapas įveiktas, viskas gana tvarkingai, vairuotojas buvo šlapias, karštai iš tikrųjų labai oras geras ir dabar važiuom į Kauną. Tai įspūdžiai po kol kas geri, smagu, kad pirmą praėjom, tai žodžiu. Pasieina myšti iš kampo. Važiavom pirmą pro Kačerginės žiedą dar dabar. Man ranko drebo, kaip šitam čiveliai nešiau. Bet padariau ir aš pirmą klaidą. Tiesiog nepamačiau paskutinių kūgių, kurios turėjom apvažiuoti. Prie pat finišo ir tiesiog susiparinom. Tai žodžiu, tikiuosi nepastebėjo. Važiuojam visą dieną nuo... 5 valandas. Jau 5 valandas važiuojam. Kaunas. Dar vis Kaunas. Kas šie per nesąmonė? Ta Lietuva tokia didelė, negaliu. Thank you.
vidury Kėdainių, rinkos aikštė ir va, kebra valgo, čia jau pasistiprinę, daliau žiūri. Beautiful place to eat. Ai, policija prisistatė, biškį pralėks, užlindo už Porsche. Baigėsi ką tik paskutinis greičio ruožas, pravažiavom Kuršėnų kartodrome. Žiauriai faina trasa, bet žiauriai slidi buvo. Slidi, bet smagu iki negalėjimo. Belegai. 9:08. Greičiausias. Greičiau važiuoj. Ilsisi visos mašinytės, pagaliau atvažiavom, dabar yra 22:05. O ten kažkas jau švenčia. Kas tau labiau šiandien? Kas patiko, kas nepatiko ir ko tikiesi rytoj? Buvo labai smagu. Vienintelis, kas buvo baisu, tai apskritai važiuot. Pirmas kartas, o rytoj lietus, žada lietų, tai važiuosim... Labai, labai miestiškai. Ramiai. Nu, antra diena. Atsikėliau su šituo va ant nosies, matosi labai gerai, džiugu, nes dabar, jeigu žiūri tiesiai, matau raudoną kūgį pas save ant nosies. Ir tos, kas blogiausia, tas ir atsitiko. Lyja, linoja, žiauriai nesmagu bus šiandien važiuoti. Turim pusryčius, turim pusryčio gongą, čia, turim pusryčio parklė. Tai sėdėm jau automašinoje. Važiuojam į pirmąjį punktą, kuris bus Klaipėdoje. Mane, jo, Klaipėdo švidurio arenoj. Nenustoja lyt ir manau, kad nenustos lyt. Tai pasiruošim blogiausiam variantui. Bet mum nėra tai blogai, nes kiti žmonės ten su plikom padomim važinėja. Tai nežinau, kaip iš vietos pajudės irgi. Tai žodžiu, laikom. Nu, man tai atrodo, kad jis plikos. Antros dienos maisto davinys, Artūras Hepi, o pažiūrėkit, kiek balandžio ant palangių stupi. Valgova. Tai šiuo metu laukiam savo ruožą, bet priešais mus, čia šitas golfinis yra overall sportinė, nesportinė pirma vieta. Ir už mūsų, nesimato, čia nesimato, va ten vidrodėlį matosi Porsche lempą. Antras, aš taip, tarp monstrų bus idėjų. Kaip sakoma, jaučiamės savo vietoje, ar ne? Ką tik po paskutinę? We done. Dar reikia grįžti sadybą, bet we done.
bet jau nebereikia, viskas, paskutinis lapukas išpildytas ir paskutinė trasa, šiaip nelabai, nelabai, nelabai jau blogas laikas. Kaip mum? Nu, sakė, nebefilmuo. Paskutinis trasos gabalas, kuriam neužgesom, nenukatino būsto, nu tik tai reikėjo pakrumtiniauti su vairu. Nu ir ką gavai? Vis greičiau pravažiavot už mus. 4-3-2. Ai, nu gerai, mes biškai greičiau, nedaug. 4-2-4 pas mus. Kaip? 4-2-4. Bet suveikiančią mašiną, tai. Ir dabar vyksta lietus, arba kaip mes sakom, šlapas konfeti. Ir vyksta apdovanojimai ant scenos šalia baseino. Šiaip turėjo čia būt partis vykti. Šitie žmonės jau galėjo apdovanoti. Laimėjo savo kategoriją. Pres kategorija, iki 4 litrų, šių metų antros vietos nugalėtojai Honda Civic Type R. Patirtis labai labai gera, tai tie, kas mėgstat automobilių sportą ir šiek tiek gretinate save su automobiliais ir norėtumėt kažkada tai pabandyti, tai Pres Ralis matyti yra ta vieta, kuri netaip baudžia dalyvaujant kažkokiuose sportinėse važiavimuose, nes iš esmės trasas nebuvo sudėtingos, labai sudėtingos ir tikrai viskas labai saugiai ir labai fainai. Be abejo, labai norėjom padėkoti, kad žiūrit ir labai norim padėkoti Studio Art Clinic už tai, kad pasirūpino Artūro mašiną ir pasirūpino, kad šitą mašiną tinkamai galėtų atlikti savo darbą ralio trasose. Be abejo, Keimoto už tai, kad pasirūpino mano saugumu ir visiems, kurie prisidėjo ir be abejo pačiam Pres Ralį, kurie organizuoja jau 26 metus. Savo šitą dalyką ir suburia faino žmonių kolektyvą pabūti kartu ir pasidalinti emocijomis. Tai žodžiu, ačiū dar kartą ir mes atsisveikinam kartu. Ne.